Sveiki, su jumis Bikold ir šiandien aš kalbėsiu apie prancūzų sunkųjį tanką, premium tanką 8 lygio FCM 50 tonų. Važiuoja pas mus tankistai iš AMX 50-100 barabaninio tanko. Kadangi jisai barabaninis, tai jisai neturi užtaisytojo, taigi o FCM pas mus ne barabaninis, ciklinis užtaisymas pas jį. Taigi mes kaip ir turim jam mums reikia turėti atskirai jam užtaisytoją. Kaip matom, FCM 50T, ne? O čia matom AMX 500. Specializacija 50-100. Čia specializacija 50T. Mes esam sunkusis, taigi pirkai pas mus remontas yra būtinas, saugi amunicija. Kadangi tankai barabaniniai, pradedant nuo 8 lygio, taigi kada jie neturi užtaisytojo, taigi perka saugi amunicija, keliasi ant radisto. Tai vat, ir kada jūs sodinat tankistus į FCM, saugi amunicija, kurią turi radistas, perkas neveikia. Taigi reikia atskirai keltis tą perką ant užtaisytojo. Tai vat, būtini perkai remontas, saugi amunicija, lempa, kad patogiau žaisti, nes na lempas, jeigu neturit lempas, taigi nematot, ar jūs šviečia ar ne. Mes nesam labai šarvuoti, taigi ta informacija, ar mūsų mata, yra naudinga mūšyje. Nu ir braliukai, kaip matom, turim jau 2 pilnus perkus. Ir 3 prasidėjo, ir apžvalgos perkai. 3 perkas prasidėjo, taigi kelsiu čia stabilizacijos perkus, čia pas mus šaulys, kelsiu šitas, stabilizacija bus sekantis perkas. Kadangi 500 perėjau, nusipirkau 10, perką nenaudoju. Dar nepasirinkęs, nors jau galiu, kai permokinsiu tankistą į naują tanką, patirtis, kur yra sukaupta, eisis iš pradžių, kad pakelt tankistą iki 100% ir kiek liks, galima bus pasirinkti perką ir ta likusi patirtis nueis jam į perką. Vat. Iš modulių mes turim įstumiklį, stabilizatorių, ventiliatorių. Stokiniam variante mes matom 400 metrų. Tuoj pažiūrėsim. Taip, stokiniam variante 400 metrų. Taigi optika kaip ir nelabai būtina, nes virš 400 metrų, kai matom, mums dažniausiai mūšyje to užtenka. O taip kokio šviestuko krūmuose mes nepamatysim ar su optika ar be. Taigi naudojam tą slotą kaip ir šaudymo moduliam.
Pramušam paprastais šoviniais 212, to irgi dažniausiai užtenka. Nu, kažkur tai 90% visiem priešam. Taigi vežioju daug paprastų, 16 auksinių, 5 fugasus. Su auksiniais mes pramušam 259. Jisai vadinasi sunkusis tankas, bet faktiškai jisai žaidžiasi kaip vidutinis tankas. Dinamikas pakanka. Nu, toksai panerfintas vidutinis tankas. Iš remkomplektų turim paprastą remką, auksinį gesintuvą, paprastą vaistinėlę. Jeigu jum leidžia finansai, tai galite uždėti viską auksinę. Auksinį gesintuvą naudoju, nes jisai automatiškai suveikia, nereikia ieškoti to mygtuko. Jūs galite naudoti paprastus, kur po 3000 kainuoja, čia mano pasirinkimas. Вот. Su moduliais irgi galit pažaisti taip. Įdedat palyginimui, ane? Jum atsiranda langelis, tada nueinat į tą palyginimą, konfigūruojat ir čia pasirinkat komandą arba kur dabar yra, arba 50%, arba 100%. Nu, sakykim, imam 100%, ne? Pasirinkat perkus, kokius naudosit, sakykim, rankutės, ne? Apžvalgos perkas. Nu ir čia matosi, kad keičiasi charakteristikos. Be rankučių būtų taip. Matytų 417, 409, nes ventiliacija yra įdėta. Be ventiliatoriaus 400 metrų. Braliukai jau 9 metrai dasidėjo. Čia persitaisimas, ne, vat be braliukų 6,7, su braliukais 6,33. Nu, čia įstumiklį išmetam, ne, braliukus išmetam, įstumiklį, nu, vat visus modulius. Vat, stokiniam variante 100% apiperko būtų persitaisimas 7,19, su įstumikliu 6,7, dadedam ventiliatorių 6,33, dadedam braliukus 6,19. Nu ir ką čia, nu, arba optiką galite įdėti. Su optika matysit 4,9 su braliukais. Arba galite dėti stabilizatorių, kad važiuojant šaudyt būtų patogiau. Tada mažiau matysit, bet stabilizacija bus geresnė. Galite dar perkų čia įdėti, apžvalgos abu, su 2 apžvalgos perkais, su braliukais, su ventiliatorium, beveik maksimalus apžvalgos ratas. Nu, visai neblogas rezultatas. Dar galite uždėti vietoj gesintuvą papildomą davinį. Dar čia padidės, matysit, kaip ir beveik švies galėsit, 6 sekundės persitaisimas bus. Vienu žodžiu, čia galit pažaisti. Vat. Jeigu kas nežinojo, tai prašom naudokitės, bet kuriam tankui galite naudoti. Tai vat, apie perkus papasakojau, mobilumas irgi pas mus neblogas, važiuojam 50 į priekį, 20 atgal, gyvybės turim 1500, šarvų tokių šiokius tokius, ne visai kartonas, bet patankuot irgi nelabai galim. Kartais kažką patankuojam, žemesnio lygio priešus dažniausiai. Ginklas leidžiasi
minus 8 laipsniai, pasikelia 17. Nu, minus 8 visai patogu, minus 10 būtų geriau, bet ir minus 8 jau geriau negu minus 6 arba minus 5 kokia nors. Tai va, apie tanką kaip ir tiek. Važiuojam žiūrėti mūšius. Pasikrovė mūsų mūšis. Žemėlapis Erlenbergas, 9 lygio mūšis. 5 devintukai, 10 aštuntukų. Dažnas mūšis paskutiniu metu po rebalanso, ypač ilgotiniam tankam. Žaidžia arba su vienais su vienom aštunkiam, arba vat su 5 devintukais. Setapas maždaug toks pat, panašus. Mes neturim 9 lygio paivikų, o jie turi Conquerorą, po 2 artas mūšyje. Pas mus 2 devinkės, pas juos irgi. Žaisiu atsargiai, nes noriu išgyventi iki mūšio pabaigos. Prie pilies nevažiuoju, nes šitam žemėlapį reiktų išvalyti mūsų flangą, paskui tik tai prie pilies važiuot. Matom priešus, snaiperiuojam. Šitas žemėlapis vienas iš tų, kuriam daugiausiai vyksta tokie mūšiai kaip ilgi mūšiai ir kur pergalės nepaėmė nei viena komanda, lygi šiam baigėsi, nes kol važiuoja iš mūsų pusės prie pilies, pravažiuoja didelį lauką, į kurį gali snaiperiuoti iš čia esantys tankai. Taigi, kol tu nuvažiuoji iki ten, jeigu tu su daugmaž lėta technika, tai gali išvis nenuvažiuoti prie tos pilies. Vot, plius prie to pačio ten dažniausiai sėdi visa komanda ir defina savo bazę. Čia irgi grynas laukas, vienu žodžiu labai sunku čia žaisti šitam žemėlapį. Tai dažniausiai viena komanda užima savo pusę, kita komanda užima savo ir jeigu ta pusė laimėjo, tada jie bando pravažiuoti ir mes snaiperiuojam juos čia, arba jeigu mes laimim savo pusėj, mes irgi bandom pravažiuoti ir mūsų snaiperiuoja iš ten, vienu žodžiu. Sudėtingas žemėlapis. Snaiperiuojam. Kol kas į priekį naglai nelendu. Кританули гуслю ему. Красавчик. Хорош. Ginklas toksai įdomus pas jį. Kartais pataiko į pikselį, o kartais artimam mūšyje nepataiko, šaudo į žemę.
savo pusėje pabiškį laimim. Pilį prarandam. Рикошет! Matom, kad liko mūsų pusėje tik tai 2 priešai. Važiuojam arčiau, nes laikas, atėjo laikas tankuot. Čia vos nesusidūriau su Skorpionu. Bet laiku sustojau, jisai irgi tą matė, padėkojo. Ir reiktų išmokti, kad sakykim, privažiuojam prie tanką, ne? Mes jį paimam į autotaikymą. Reiktų išmokti, kad į jį šaudyt, nuimt autotaikymą, nes dažnai nepramuša, ypač tokį jis atrečia į bortą. Давай другую цель. Где он? Šoviau į lavoną. Ir reiktų irgi geras dalykas išmokti šaudyti vikšrus į ratukus. Jeigu nebegalėsiu jį šaudyti, tai bent gausiu asistą už tai, kad jam numečiau vikšrus. Komandinėse mūšiuose tai labai padeda. Taip, mes laimėjom savo pusę. Pilis pralaimėta, dažnas scenarijus šitam žemėlapį. Važiuojam defint nuo tų tankų, kurie parvažiuos iš pilies. Mano komandos draugai irgi tą supranta. Niekas solo nevažiuoja, neatakuoja. Gerai žaidžia. Kaip matom, Skorpioną šviečiu aš. Šalia stovintis Skorpionas jo nemato. А он что думал, самый Kem крутой тут? 9 irgi kažkodėl tai nedalyvauja šitam. Matom, kad jisai stovėjo visai netoli to krūmo, kuris ten yra, kad šviest atvažiuojančius, bet nifiga jisai nešveitė, Skorpioną mačiau aš. Taip, matom, kad čia niekas daugiau nevažiuoja, taigi prašveičiam ir atėjo mūsų eilė atakuot. Kaip sakant, antra banga. Rezultatas 10-7. Pagal gyvybės mes kaip ir pralaimim 1000. Bet mūsų tai nesustabdo. Reiktų dar išmokti nevartyt medžių, bet sunkiai sekasi. Matom Mausą 8 lygio. Jisai mus irgi mato, bet tik tai po šūvio pamatė. Mūsų Skorpionas gerai žaidžia. Matom, kad jisai nebe raudonas. Čia vat matom. Geltonas. Kem 9 pašvietė priešus. Mes atakuojam.
matom visą šeštą. Ничего, до шиномонтажки доедем. Jisai šaudo fugasais, matyt buvo užtaisęs Kem Я 9. тебя сфотал. Не пробил. Вот tas atvejis, kada reiktų rankutėm šaudyt, o ne autotaikymą Другого naudot. найдем. Адьос, амиго. Третий фраг. Slepiamės nuo 95, kad nešaudytų į mūsų. Remką panaudojau ką tik. Ничего, сейчас постоим, гусля сама починится. Мехвод Артему рычаги муж будто кабина начал. стана. Радист малеха не на той волне. Ай, молодец. Четвертый готов. Nu čia kaip ir viskas aišku, ne? Pasibaigė mūsų mūšis. Žiūrim rezultatus. Gavom antrą klasę. 3 mažus medaliukus. Uždirbam grinais 61 tūkstantį. Patirties uždirbam tankui 1700, tankistam 2600. Pas mus yra uždėta varnelė, kad pagreitint įgulos treniruotę. Taigi silpniausias tankistas, kur matom geltonas, gavo šitas plus šitą patirties. Visi kiti tankistai gavo po 2600. Pašvietėm 1000, pašaudėm 2100. Esam antroje vietoje pagal patirtį komandai. Šiaip komanda visai neblogai sužaidė. Šovėm 18 kartų, pataikėm 14, pramušėm 10. Snaiperiavom 900 žalos. Gavom 3 pataikymus, visi 3 mus pramušė. Pašvietėm 1000. Mūšis truko virš 10 minučių. Čia uždirbom. Čia patirtis. Mūšio pabaigoje artilerija man išmušė 2 tankistus, vairuotoją ir radistą, kiek prisimenu. Galite atsukti atgal pažiūrėti. Taigi pataisiau vairuotoją, nes jeigu kas nežino, užmuštasis tankistas po mūšio gauna tik tai 50% patirties. Tai vat pataisiau vairuotoją ir jisai man turėjo gauti 100% patirties. Vat, radistas, kadangi jisai buvo užmuštas, gavo 50%. Tai vat, kas nežinojo, sakykime, jeigu jūs liekat gyvi mūšio pabaigoj ir matot, kad jau pergalė ir turit kažkokį vieną tankistą užmuštą ir turit nepanaudotą vaistinėlę, tai vat siūlyčiau jums naudot tą vaistinėlę ir gydyt tą tankistą, kad jisai gautų 100% patirties po mūšio. Nes kaip ir geriau jisai gaus, sakykime, geriau, kad jisai gautų beveik 2000 patirties negu beveik 1000, ne? Čia va toks lifehackas, kas nežinojo. Toks buvo tankas. Toks buvo mūšis su tokiais rezultatas. Ačiū, kad žiūrėjot.